Džiaugiamės, kad gerom emocijom einam į atkrintamąsias. Nušuojam du zuikius. Simas Butarlevičius iš vis nežaidė, nors jeigu tai būtų play-off rungtynės, jis būtų žaidęs. Davėm jiems šansą išsigydyti mikrotraumas. Parotavom daug, daug kitų žaidėjų, kad pagrindiniai žaidėjai negautų traumų, neperruoštų, taip kad pavyko ir duot palsėti, ir iškovot pergalę, ir gerom nuotaikom eisim į atkrintamąsias. Ar nebuvo šioms rungtynėms sunkiau motyvuoti vyrus, na, kai iš esmės niekas kaip ir lentelės atžiūrį negalėjo keistis? Žinot, kitą kartą sunku pasirinkti, kuris modelis geresnis, kai yra per daug streso ar kai jo iš vis nėra. Taip, šiandien to streso bent iš mūsų komandos nebuvo, be abejo norėjom laimėti, kaip ir su gerom nuotaikom užbaigti čempionatą, bet nebuvo streso, gal padarėm smulkių klaidelių, bet buvom greitesni, buvo daug gerų dalykų. Na, laukia jau greitai atkrintamosios, kaip ten, tikit savo komandos šansais? Tikim, jeigu netikit, tai nėra ko eiti ir žaisti. Grįžo Valeika, jis nėra toks. Ir galbūt ir nebus surytų toks, koks jis gali būti, bet eisim kautis ir bandysim pateikti sąlyginę.